Tikėjai tu šiemet ar ne, turiu tau kai ką pasakyti. Ir net jeigu tai staigmena, kaip nors pasisteng sukramtyti. Šitie žodžiai tiesiog patys atėjo man į galvą, kai Münchene laukiau paskutinių Žalgirio reguliario sezono rungtynių. Parašiau juos kelios valandos prieš rungtynes. Žodžiai, kuriuos su Vytautu Mikaičiu paguldėm į dainą ir taip pasitikom pergalę prieš Bayerną. Tikėjai tu šiemet ar ne, turiu tau kai ką pasakyti. Ir net jeigu tai staigmena, kaip nors pasisteng sukramtyti. Žodžiai, kuriuos pirmiausiai skiriau sau, o ne kažkam kitam. Netikėjau, negalvojau ir geriausiam sapne nesapnavau, kad šita komanda gali šitiek daug. Eurolygos atkrintamosios tokio pajėgumo turnyre atrodė kaip pasaka. Šitam Žalgiriui kaip pasaka, kaip nepasiekiama mergina paauglystėje. Pagal piniginį storį Žalgiris šį sezoną lenkia tik dvi Eurolygos komandas. Pagal vietą turnyro lentelėje aplenkė 11 klubų. Ir tai padarė net tada, kai sezono vidury prarado brangiausią žaidėją ir tikrą super lyderį Kynaną Evansą. Žalgiris counters for making life tough for Alba Berlin at the offensive end, and now Žalgiris counters getting hot and at 6 points without reply. Kynan Evans buries it. Kavarius Hayes. And this man is red hot here tonight. Kynan Evans comes up with it. Pulling up for 3. Oh, Kynan Evans is unconscious. Tai padarė net tada, kai atvažiavęs Tayloras dar iki dabar žaidžia vieną koją, o kitas naujokas Polonara taip iš esmės žaisti ir nepradėjo. Tai padarė nepaisant to, kad kitas brangiausias žaidėjas, Ignas Brazdeikis, dar tik mokosi žaisti Europoje, plaukioje gynyboje ir savo tikrą pajėgumą dar tik ruošiasi parodyti. Ulanovas to Schmidt. Ball movement around the perimeter, driving in again! Įsivaizduokite save kokios nors Anadolu Efes komandos ir galiaus vietoje. Atsiverčiat Žalgirio sudėtį ir skaitot pavardes. Butkevičius, Birutis, Dimša, Lukošiūnas. Gal būsit girdėję Heisa, nes jis juk žaidė Eurolygoje, nors nieko ypatingo ten ir nerodė. Kažką sakys Šmito, Lekavičiaus, Ulanovo pavardės, bet tikriausiai ne vieno iš jų, būdamas to paties Efes fanų, savo komandoje nenorėsit matyti. Shot clock continues to tick. Somebody's got a launch here. Anas Butkevičius beats the shot clock buzzer with a three-pointer from way behind the arc. Bet į atkrintamąsias patenka Žalgiris, o neturtingiausi Efeso Armani klubai, ne milijonais netikėtai aplipęs Servenas Zvezda, net ne Virtusas, ne Baskonija, ne Panathinaikos, tai kyla natūralus klausimas. Kokiu būdu, kaip, iš kokių išteklių Žalgiris užtildė mane, tave, mano tėvą, tavo mamą, visus kritikus ir pateikė bene didžiausią sensaciją modernios Eurolygos istorijoje. Aš jums garantuoju, patys žalgiriečiai konstruktyviai ir aiškiai negalėtų šito paaiškinti. Kodėl? Ar tu gali išskauti ant širdį? Būtent. Širdis. Žalgirio komanda šį sezoną laimėjo 19 Eurolygos rungtynių. Didžioji dalis pergalių, bent 13-14, iškovota buvo vien ženkliai skirtumais rungtynių pabaigose arba prieš žymiai stipresnės komandas. Žalgirio krepšininkai talento puolime trūkumą kompensavo krūvinų darbo gynyboje, o skambių pavardžių stygių – komandinė jėga. Reguliariame sezone Žalgiris laimėjo 13 iš 17 namų rungtynių. Net Olympiakos, kuris mano nuomone yra pagrindinis pretendentas laimėti Eurolygą, čia tik per plauką išnešė kailį sezono pabaigoje. Ulanovas sends it Smith for 3 for the lead. Namų salė, žiūrovai ir žalgiriečių atsakomybė prieš juos leido Kauno klubui čia kurti stebuklus. Atsiminkit, kaip sezono pradžioje įsikrapštėm prieš Virtus. Working against Hackett, Schmidt playing with 4 fouls. Kynan Evans used this dribble. They get the basketball to Bradakis, who goes glass and gets the bucket to go. O po 2 dienų stebuklingai per klubdėm Barcelona. Jan Vesely pushes him out. Kavarius Hayes has used his dribbling. Needs a receiver and somebody's got to let it fly. Oh, how about that for a bucket?
for an isolation. Edgaris Ulanovas pivoting, he kicks it out to the wing. Bukaivičius for three and he bottoms it. Kaip jau netrukus išlipom iš minus 20 ir išsigelbėjom prieš Alba. Roland Schmitz rotates to Ulanovas, who beats the shot clock buzzer. Counted for Edgaris Ulanovas. Three points for good measure. And how appropriate that the team captain. Kaip vėliau Kaune papurtėm Realą. And Evans takes Tavares to the rack. And you feel that Madrid's goose could be cooked. Oh, what a move, Keenan Evans. Ulės fantastiškais trajakais atjungėm Zvezdą. Brasdeikis keeps the ball, finds the captain. The roof's gonna come off this place on the three from Ulanovas. Wants a clear out, wants to go at Petrushev. Ulanovas rises for the three. Ball game! Edgaris Ulanovas will win it for Žalgiris. Įsikrapštėm prieš Baskoniją. Sadikerskis. Baseline for the slam, rejected by Hayes. Kavarius Hayes with the play of the night. Says, get out of my house. Nukalėm favoritus Monaką. Monaco have won 5 games in a row. They've won 8 of 10. That winning streak looks doomed. Now, Monaco need a miracle. Ir grinai valios pastangomis pričiupo Makabi. For three. Oh! Kavarius Hayes! Drew the double team, found the pass, baseline opens up! For Bukaviches to throw it down! And the impossible dream is still possible! Visa tai vyko Kaune. Ir visa tai dažnu atveju buvo maži stebukliukai, kurios sudėjus į krūvą mes gaunam didžiulį stebuklą. Kosminį sezoną ir pasikartosiu turbūt didžiausią, didžiausia netikėtuma per visą modernios Eurolygos istoriją. Net ir pergalė Münchene, kai jau niekas nekėlė klausimų, kad čia kitai būti negali, yra vienas tų mažų stebukliukų. Kodėl? O todėl, kad tam popieriaus mes tikrai ne kažkoks stebuklas. Nesam galva stipresni už Bayerną. Mus slėgė didelį atsakomybę, ko nepasakysi apie Müncheno komandą. O Bayernas tikrai norėjo laimėti tas rungtynes ir dar turėjo namų pranašumą. Tai kokie mes šie favoritai? Ir net ir šitą testą. Net šitą testą žalgiriečiai išlaikė, nes tai komanda. Kodėl dabar apie tai šneku? Kelios priežastys. Pirmiausia, labai nenoriu, kad blankus ketvirtfinalis su Barsa leistų pamiršti, kad Žalgirio pasiekimas šį sezoną yra netgi nelogiškai nuostabus. Antra, noriu sau ir daugeliui priminti, kad įmanoma vis dėlto yra viskas. Net kai matematika, logika ar bendro žinio sako priešingai. Ir trečia, tai gera proga pagaliau padėkoti už tai, kokiu būdu Žalgiris savo gerbėjų atsiprašė už praėjusio sezono nesusipratimą. We are back! Ne šiaip klubo atkrintamųjų šūkis. Tai grįžęs pasididžiavimas komanda. Tai grįžę žiūrovai tribunas. Tai išsiųsti kvietimai visiems Europos krepšinio gerbėjams į pirmą kartą Kaune įvyksiantį Eurolygos finalo ketvirtą. Ir sakykit, ką norit, bet Kazys Maksvytis ant kiekvieno iš tų kvietimų pasirašė asmeniškai. Kad ir kokie pergalių manijakai būtume. Kad ir kaip norėjosi bent kartą pričiupti Barceloną. Bet čia ir sustokim. Apie šitą Žalgirio sezoną kalbam taip aukštai iškėlę galvas, kad rizikuojam pasitemti kaklą. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Paspausk like, jeigu patiko, prenumeruok kanalą, jeigu dar nesi to padaręs, nuo daugiau turinio, išskirtinio turinio BN+.